šventinio popietę brangus krepšinio mylėtojai, BCFL KL čempionato rungtynės. Ir vėl jūsų ekranuose sveikinamis iš tai šios arenos, kurią matote dabar iš paukščių. Pelniusiems taškus šiame susitikime kol kas. Amitas Ebo visiškai laisvas, paliktas, na ir negalima. Baigėsi kelią, jis nusuolo Robertą Kelečių, jo akivaizdu. Kad jis keis Francis Okoro, kuriam sudėtinga yra šių rungtynių pradžia, čia dar ir pražanga. Iš Radzevičių, Radzevičių, laisvas koridorius krepšio link ir to pasinaudos. Veržiasi arčiau krepšio, numetamas kamuolys Gyčiui Masiuliui, Masiulis šokdina Robertą Kelečių ir pelno. 5 taškai skiria komandas, 10-15, sostinės krepšininkai priekyje, Zeinas Watermanas atakuoja, krepšį iš toli. Lukas Ulevskas klubtelėjo ir vėliau laiko tiesiog nebeliko, Amitas Ebo perdavimas Francijo Koro. Ir žino, sekundė 30-osios, iki atakai skirto laiko pabaigos, spėja atlikti metimą ir pataiko į Gyčius Masiulis. Ir dabar gali tęstis dvikova. Ir štai taip, apmaudžiai klysta, dabar Oskaras Pleikys. Kortinį ramį į pirmojo bandymų taškų nepelno, bet netrūksta emocijų jam. Rūkinėse taip pat. Ojojojojoj, kokia. Kamilės Eba, 5 sekundės ir dar. Vienas perimtas kamuolys, Markusas Fosteris, greitajame polime, vienas pats ir štai taip. Desirčiuką pateikia, Arnas Velička atakoja krepšį iš tolimojo nuotolio. Tai tikslus jo bandymas, tačiau Ulevskas pamuša kamuolį toliau, stovėjusiam komandos kapitonui. Manau gali būti sostinės krepšininkai. 5 sekundės, Margiris Normantas, Gantui Križinauskui, šis iš toli ir tikslus, Ganto Križinausko metimas. 5 sekundės ryto atakai, reikia galvoti apie metimą. Kaulas. Panašu, kad spėja atlikti metimą, kažkai 40-56, Vilniaus ryto atsakas tikslo nepasiekia, čia be pražangos, viskas išsirutulioja, Gyčio Radzevičius 20 sekundžių, Kortinis Ramiai. Vienas kamuolys Watermanui, Watermano prasiveržimas arčiau krepšio ir Zeinas, čia gera Vilniaus ryto gynyba, su kamuoliu vis dar lieka, kadangi neveržys tapti, bet labai daug laiko vilniečiai sudegino savo varžovams, bet štai taip. Velička. Perdavimas Masiuliu ir Gytis Masiulis. Okoro. Ir tai neliko nepastebėta. Teisėjų akimis ir čia dar. Vienas dėjimas. Okoro. Įveikia. Čia viena dėlavė yra lygiai tinkas. Vidas tiek kažiais ketvirtajame šių rungtynių kelnyje. Gytis Masiulis. Čia kamuolį Ulevskui, Ulevskas iš toli atakuoja krepšį taikliai. Po mažesnių galbūt ir vien ženklių skirtumų, Amitas Ebo. Bando sumažinti savo komandos surinkimą iki vien ženklių ir nebepuls. Čia tą rodo ir Margiris Normantas, galime fiksuoti galutinį šių rungtynių rezultatą 79-88.